penki ir keli du kart 20 23 20 25. Salut, ralio vergai, sveikinu jūsų vasaros sezono pirmojo Lietuvos ralio čempionato etapu, kuris vyko gegužės 9-ąją Širvinto apylinkėse. Svitbank ralyje startavo 48 ekipažai. Šį negausų būrį Lietuvos ralistų papildė ekipažai iš Rusijos ir Latvijos. Ralį sudarė dvi sekcijos. Pirmoje sportininkai du kartus turėjo įveikti zibalų, beivydžių ir bajorų greičio ruožus. Antroje sekcijoje po serviso zonos du kartus 4 greičio ruožus – Bijutiškio, Stiužionių, Podžiūnų ir Radžiulių. Dėl ekonominės situacijos, o gal ir dėl kitų priežasčių, tačiau šį kartą ralis negalėjo pasigirti žiūrovų gausa. Sunkmetis privertė ir daugelį Lietuvos ralio meistrų užrakinti savo techniką garaže. Ralio trasose tarp žiūrovų galima buvo sutikti ne vieną sportininką. Kodėl pats nebevažiuoji? Kol kas nėra galimybės. Dabar tenka čianais pasitrinti po uždarą parką. Lekia visi kaip išprotėję, taip gražu. Pavydi? Baltai, aišku, pavyzdžių. Norėčiau ir aš lėkti. Nešlapė? Ne, turiu kapišoną, kai labiau lyt pradeda. Ką veiksi? Vėl važiuojame į greičio ruožą, kad nepavėluoti. Kuri? Sekantį, nežinau, mane vežioja, tai nežinau, kuriam čia buvau ir į kurį važiuojame. Kas tave veža? Tora už šeimyną vežioja. Kodėl nevažiuojat? Tiesiog tūsai laikmetis, kada gali važiuoji ir džiaugies to, bet ateina laikas, kada yra svarbesnių dalykų už pramogą, tiesiog taip ir gaunasi. Gaunasi truputį nedėlę pauzę. Laukti jūsų keli? Būtinai. Vasara? Manau, kad taip. Kol kas viskas yra paruošta, mašina stovi, laukia tiesiog. Tiesiog dabar tos laikmetis, kai daugiau reikia dirbti, negu kad pramogauti, manau, gal ant vasaros kažkas bus paprasčiau. Šiais metais ralio trasos driekėsi daugelį sportininkų ir žiūrovų jau įprastais keliais ir apylinkėmis. Nors daugumai sportininkų trasos mintinai žinomos, visgi kai kuriems iš jų jos pakišo koja. Gerėjant kelių infrastruktūrai ir aplink Vilniaus regioną atsirandant vis daugiau asfaltuotų kelio atkarpų, keletas greičio ruožų šiame ralyje taip pat turėjo šviežiai pakloto asfalto atkarpų. Iš karto po pirmųjų automobilių starto subjūrės oras ir prasidėjęs lietus įnešė intrigos asfaltinėje atkarpoje su staigiu posūkiu prie Šešuolių bažnyčios. Čia ypatingai lygus asfaltas, apsinešė žvyrų ir smėlių, tapo netikėta gaudyklė ralio pilotams. Nepataikydami sustabdymo taškais ar neteisingai vertindami dangos lydumą, daugelis čia sugaišdavo brangias sekundės. Gediminas Maškauskas penktame greičio ruože išslydo iš trasos į griovį, bet susitvarkęs automobilis serviso zonoje tęsė lenktynės. Truputėlį kelgrašių pasivažinėjau. Kaip baigėsi tas pasivažinėjimas? Truputėlį mašina apgadinta, transmisija pažeista, bet manau susitaisysim, važiuosim toliau.
Įveikus pusę ralio distancijos, pažiūrėkime, kaip sekasi ralistams ilsėtis ar dirbti serviso zonoje. Kas tave vejas? Dulkės labai. Dulkės labai vejas, stipriai. Per veidrodėlį pasižiūriu, tai labai. Dabar vat, gal lietus užlis, gal taip nesivis stipriai. Normaliai, kaip ir planavom, važiuojam savo tempu. Rytas šiek tiek greičiau važiuoja už mus, bet ralis dar tik įpusėjo, bandysim gaudyti. Labiausiai patinka spausti gazą ir sukti vairą. Sekasi? Jo, sekasi. Ypatingai, kai pajauti, kad ir kontroliuoji situaciją, tai šis yra smagu, iš tikrųjų. Oras? Oras buvo geras iki šios minutės, dabar žiūrint į dangų. Nu, kaip ir lyja lietus, bet dar liko valanda iki išvažiavimo, tai spręsim, ką daryti, kokias padangas pasirinkti, nes visgi šlapia danga yra kitokia danga, tai tiesiog dabar laukiam. Ką renkatės? Padangas. Ir kurias? Naujesnės. Geriausias? Aišku, kad geriausias. Kam blogas dėti? Geriausiai dabar sekasi? Gal geriausia pagal tą visą ilgai nevažiavimą, tai turbūt yra gerai. Iš tikrųjų, patenkinti. Bet labai visi arti, tai aišku, dar čia pusė ralio tik tai. Tai kažkas tai vyks dar ir toliau, tai ganėtinai temtai. Tai vat ir norim, ką nors atspėti dabar. Dievuliui pasiskambin. Ar lyja. Nieks nežino, mulėtųse lyja, ar ne? Tai vat ir galvojam. Turit jo numerį? Turiu. Skamtelsiu, tai pasakysiu, ką sakė. Хорошие дороги, хорошая погода. Где-то прокололи колесо, ну, что-то потеряли. Но у нас самое главное, как бы через неделю наш старт Латвии. Так что это, в принципе, не очень горчим. Я лабы повик, потому что с раллисера. Jau kavau, kad matyt bus pamiršę sumokėti už elektrą, nes atjungia be važiuoti greičiu ruošę. Tai tiesiog pakankamai praradom laiko vienam iš greičių ruožų, nes dingo elektra automobilį. Kol mes ją susiradom, tai tada atsirado bėdos su automobilio centriniu diferencialu. Tai šešis greičių ruožus arba pusę ralio mes atvažiavom realiai neturėdami normalaus sukibimo. Tai lėkimo nepavadins, lėkėm tiek, kiek galima buvo saugiai lėkti, o tai buvo ganėtinai lietai palyginus su kitais. Likusioje daly, manau, kad ypatingai gerų rezultatų šitam ralį neparodysim, nes per likusią dalį nemanau, kad mes sugebėsim tiek daug atsigriebti, kiek praradom dabar. Bet kuriuo atveju pavadinsim tai treniruotė ir dar kitaip, tai yra labai svarbus kiekvienas finišuotis ralis šiais metais. Nes visi etapai yra įskaitiniai, tai nors ir keli taškai, bet jie yra labai brangus sezono pabaigoje, arba gali būti labai brangus. Tai dabar tikslas toks ir yra iš tikrųjų. Kol kas labai gerai. O ten taip į bažnyčią ten? Nu, būna, klystam. Daug draugų buvo, norėjom parodyti. Matėm. Sukti. Ką darysi? Toks sportas. Ir dabar kokie norai toliau? Nu, kol kas gerai, klasiai pirmaujam, tai viskas gerai. Trūksta greičio man. Nežinau. Nežinau priežasties, dėl ko važiuoju truputėlį lėčiau negu visi kiti, bet stengiuosi neatsilikti. Tikiuosi sekančiose greičio ruožuose būsiu greitesnis. Nors pagal FIA rekomendacijas, ralio trasos turi būti parengtos taip, kad vidutinis jų įveikimo greitis neviršytų 130 km per valandą greičio, šiame ralyje, kuris vis dažniau žiūrovai ir lenktynininkai vadina autostrados raliu, buvo pasiekti vidutinio greičio rekordai. Šeštame greičio ruože ralio lyderio Vytauto Švedo ekipažas pasiekė vidutinį 162 km per valandą greitį. Natūralu, kad buvo pakankamai daug lenktynininkų, kurių automobiliuose greičių dėžių perdavimo skaičiai netiko šioms trasoms ir jie negalėjo išlaikyti tokį didelį vidutinį greitį. Toks aukštas vidutinis greitis byloja, kad šiame ralyje daug tiesiųjų ir nedidelių posūkių, kuriuos automobilis įveikinėja maksimaliu greičiu. Iš žiūrovo pusės tokie ruožai yra nepatrauklūs stebėjimui. Iš sportinės pusės čia laimi tas, kurio automobilis sugeba pasiekti didesnį greitį. O iš saugumo pusės tokie dideli greičiai nesėkmės atveju gali turėti labai liūdnas pasekmes. Kaip pavyzdį, kas atsitinka automobiliui nulėkus nuo trasos, tokiu greičiu galima paminėti Benedikto Vanago avariją. Benediktas Vanagas 7-ame greičio ruože patyrė stiprų stogą viename iš greitų posūkių, kurį kiti automobiliai veikinėjo maksimaliu greičiu. Sportininko automobilį tiesiog švystelėjo nuo trasos. Iškart po avarijos sportininkai patys išlipo iš automobilio ir jautėsi gerai, tačiau praėjus po avarijos patirtam šokui pasijuto prašiau ir pasinaudoja greitosios medicininės pagalbos paslaugomis buvo išvežti į ligoninę, kur sportininkams medikai atliko tyrimus, po kurių paaiškėjo, jo rimtų sužeidimo ekipažo nariai nepatyrė.
dar vieną avariją paskutinėme greičio ruože patyrė Dariaus Janušo ir Remigijaus Devainio ekipažas. Į automobilis išslydo asfaltinėme posūkyje ir apsivertęs nuslydo nuo kelio šlaito. Sportininkams tam, kad grįžtų atgal į trasą, teko laukais grįžti beveik atgal prie starto, kur iš šoninio keliuko jie galėjo vėl įvažiuoti į trasą. Devintam dopai buvo problemas kažkokias, mes negalvom, kad ten tiek vėl. Pasikartoja panašią problemą, kaip ir prieš metus. Sublokiruoti galinė tas pačias bėdas ir viskas kažkas yra. Su aplamdytu automobiliu, pasiekus paskutinio greičio ruožo finišą, sportininkų problemos nesibaigė, nes oficialus ralio finišas yra fiksuojamas tuomet, kai automobilis kerta paskutinį LK ženklą Konstitucijos prospekte Vilniuje. Pripylė prūdo vandens į pramuštą radiatorių, jie sugebėjo nuvažiuoti iki finišo ir netgi neuždirbti baudos sekundžių už vėlavimą. Reikėtų atskirai paminėti, kad šiame ralyje automobilį pilotavo drąsi mergina Joana Survilaitė. Ir nors ralyje ji finišavo paskutinį, stebėti ralio trasose važiuojančią merginą buvo išties malonu. Baisu, labai baisu. Pirmam dope tai ypač buvo baisu, labai labai baisu buvo. Dabar kažkaip tokia prasimušė drąsa jau taip kažkaip viskas gerai, bet pradžiai tikrai buvo baisu. Tarp vyrų baisu ar tarp kelio, kur daug vyrų? Keli, pačiam keli baisu su sklyjo savo baisu keli. Jie labai sparnosi, tai žinot. O ką vejatės? Kol kas nieko. Kol kas mes vejamės finišą, kad greičiau pasiekti finišą. O paskui, tai po sekančio poros etapų pasitreniruosim, žiūrėsim, ką vysimės. Gal atsiras konkurentų? Gal mes konkurentų pasivysim, pažiūrėsim? Na, o antrojo Lietuvos ralio čempionato nugalėtojais tapo Vytautas Švedas su Žilvinu Sakalausku, kurie lyderių pozicijos niekam neužleido jau nuo pirmojo greičio ruožo. Per visas varžybas jie įgijo ne 33 sekundžių persvarą nuo antrąją vietą užėmusio Roko Lipeikio, kuriam šį kartą talkino Inga Lipeikytė. Lyderis be konkurencijos? Nežinau, yra konkurencija, tik tai matomai ne tokia, kuri galėtų būti. Vadinkim, šiandien man norėjosi didesnės konkurencijos, norėjosi šiek tiek greičiau važiuojančių varžovų, kad būtų intriga iki va čia. Šiandien intrigos nebuvo, bet vis tiek pavažinėjau labai smagiai. Atsiminėjau, ko buvau nedaręs 3 mėnesius ilgus, pilnus nervų, visas drebėjau, nes norėjau papulti čia. Šiandien čia atsidūriau, dėl to labai džiaugiuosi. Normaliai. Antra vieta. Užtikrinta antrą vietą? Nežinau, man kiek jinai užtikrinta, bet antra. Didesnė intriga antrojoje varžybų dalyje užvirė dėl trečiosios prizinės vietos. Ramūnas Čapkauskas su Tomu Šipkausku dėl automobilio techninio gedimo po 13 greičio ruožo galiausiai užleido poziciją Audriui Višniauskui ir Edvinui Pagirskui. Šis ekipažas pirmą kartą Lietuvos ralio čempionato istorijoje yra tarp prizininkų. Ramūnai, prieš paskutinės greičių rožas, 2 sekundės nuo Višniausko. Kaip jaučia dabar? Dūmai rūksta. Kas atsitiko? Birėjo greičio dėžė, 6-am, meluoju, 7-am greičio rožė. Važiuoju visus 8 rožus be 1-2 pavaros. Labai gaila, bet tikrai džiaugiuosi tai, kad padarėm finišą bent jau. Dar liko davažiuoti iki miesto. Kaip jaučiat, išlaikėt savo poziciją? Neįsivaizduoju. Labai norėčiau, kad padėtumėt pastumti mašiną, nes... Gerai. Padarėt, ką galėjot? Ir Karlį padarėjo aukštesnę poziciją? Dar nežinau. Jau. Sveikinu. Ačiū. Ten buvo problemas, bet kaip jaučiatės patys dabar? Ot paskutiniam dopė išsisprendė klausimą. Jau prieš paskutiniam išsisprendė. Prieš paskutiniam buvo 2 sekundės. Buvo daugiau biškutė, bet nu, reikėjo vienodai suvažiuoti, būtų viskas gerai. N2002 vietoje finišavo Justas Vaitekūnas ir Dominikas Veršinskas. Trečioje – Vytautas Baranauskas su Gediminu Celiešiumi. Pati tyliausia mašina turbūt. Standartinis duslintuvas, standartinis oro filtras, standartinis variklis, beveik standartinė greičio dėžė. Kaip standartinė greičio dėžė ir šiandien greiti greičio rožai? Atlaikė, ačiū. Viskas gerai. Supratau. Tai kaip patenkintas? Pirma dienos dalis buvo tokia nelabai, antrą susikūpėm, įsivažiavom. Atrodo, antrą vietą laimėjom klasį. Važiuojas viskas gerai, bet ne tavo pavarų dėžę pasirinkom. Labai trūko greičiau galutinio. Stipriai, ne vos, o stipriai neužteko.
A2000 klasėje nugalėjo Irmantas Žukauskas ir Gediminas Figūrinas, kurie po 8 greičio ruožo sugedus Savicko automobilio greičio dėžiai iškopė į pirmąją vietą klasėje, aplenkdami 12,7 sekundės Tomas Stabingi su Donatu Miškiniu. Trečią poziciją užėmė Tomas Bilius ir Vytis Pauliukonis. Kaip važiuojasi? Kol kas neblogai. Pradedam įsivažiuoti. Iš pradžio buvo sunkiai. Pradeda patikti? Pradeda. Kas su bamperio galiniu? Nežinau, ten ratas gal kažkaip. Per daug vaikšto. Nu kaip, neblogai viskas, tik tai važiuojam be galinio amortizatoriaus, nurojam bokelį, išbėgo tepalas vis ten pasit. Tai važiuojam tiek, kad davažiuoti, ką žinau. Liktais gerai, tik turėtume antri būti, sakau. Tik va, tą antrą ratą visą, kažkaip be amortizatorių, tai sakau, sunku. Bet nu nieko, išsilaikėm greitį daug. Svarbu, kad finišas. Nu dar iki Vilniaus reikia davažiuoti, bet gal kaip nori. Pradžia buvo sunki, ratą nuleido, perkaitinom padangas, nes neteisingai pasirinkom. Nukrytom, bet dabar jau taip jau. R2000 klasėje nugalėjo Giedrius Notkus su Dainiumi Alekna. Jie šį kartą buvo greičiausi tarp dviejų ratais varomų automobilių. Nuo 6 greičio ruožo iškiliai grupės lyderius jie neužleido pozicijų, laimėjo 6 greičio ruožus iš 8 likusių. Nuo jų apie 17 sekundžių atsiliko Donato Stašaičio ir Daliaus Trižano ekipažas. O trečias R2000 klasėje liko Justas Tamašauskas su Tomu Klosinskiu. Pusė bėdos. Palyginus su kuo? Ne pirmi, tarp pirmų dviejų ratų. O šiaip kaip ralis? Gerai, labai kažkokių tai nesėkmių nebuvo. Iš pradžių buvo sunku įsivažiuoti, bet paskui viskas ėjosi kaip špipkės. Ne per greitai su miraliu? Nėra lėtas. Bet užteks ir tokio. Na, pirmi tarp galų varomų. Tarp galų varomų, jo. Bet kad daugiau ir nebuvo, lygtais Dovilas pasitraukė ankstyvai. Buvo tarp vienas sugalvų. Ai, buvo. Nieko, turi trūko, kad pirmi būtume iš vis tarp dviejų varomų, bet nedaug. Puikiai šiandieną. Viskas gerai? Taip, startavome pirmą kartą šiame ralyje. Rezultatai nerealūs, labai viskas tenkina, labai viskas smagu. Naujiena, kad jau ne pirmi metai atvažiuojam visgi siekti tos pergalės ir šį kartą pasileisinu viską 100%. Automobilis veikia nepriekaištingai, mechanika įdėjo tikrai labai daug triūso, pastangų, kad nu, jisai būtų toks, koks jis yra. Ir po žiemos to nelaimingo įvykio ir apskritai labai kruopščiai, labai tvarkingai padaryta, žodžiu, vien tik tai liaupsės jiem. Nieks negedo jokių pašalinių garsų, kas keista ir kas labai retai pasitaiko. Na, be abejo, nebuvo atstovo iš tos raketinės bazės mūsų, tai irgi padėjo man laimėti, bet iš principo labai, labai džiaugiuosi, kad pavyko ir kad pavyko šitaip, viskas stabiliai, visi dopai beveik laimėti, tai faktiškai maksimumas šiandien. 3,25.